Istorijos knygos slepia daug įdomių faktų, kuriuos surasti prireiktų ne 1 valandos bibliotekoje. Ar žinojote, kad Lietuvos didikas Radvila Našlaitėlis 16 amžiuje pusantro mėnesio praleido Egipte, kur susižavėjęs piramidėmis į vieną iš jų kopė 1,5 valandos? Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorija slepia daug įdomybių ir jų ieškoti senose knygose nereikia. Visa įdomioji istorija interneto svetainėje www.ldkistorija.lt. Tikslas buvo, iš istorikų stalčių, iš archyvų, iš kažkur ištraukti tas įdomybės ir sudėti ne visą istoriją, bet pačius įdomiausius faktus. Ir paaiškėjo, kad tų įdomių faktų yra tiek daug, kad 50 Lietuvos istorikų parašė 800 straipsnių. Susipažinti su įdomiausiais viduramžių Lietuvos istorijos faktais galite pasirinkę temas pagal laikotarpį arba dominančias sritis – politika, kasdienybė, medicina, karyba, mokslas, religija ir kitas. Interneto svetainėje ldkistorija.lt galite sužinoti, kaip viduramžiais buvo auklėjami vaikai, apie nacionalinę kaltūno ligą, Lietuvos riterių gyvenimą, mokslo pažangą, nusikaltimus iš meilės, moteris politinėme gyvenime ir kitus tikrai ne visose istorijos knygose randamus viduramžių Lietuvos gyvenimo aspektus. Tai nėra enciklopedija, tai yra iš esmės paskatinimas, kad žmonės dar toliau domėtųsi šios kunigaikštystės istoriją, tą senąją Lietuvos praeitimi, ir pagrindinė auditorija turbūt ir būtų tie žmonės, kurie domisi istorija, moksleiviai ir studentai. Kad susipažintumėte su viduramžių Lietuva, nebūtina sėsti prie kompiuterio. Sukurta ir mobiliesiems įrenginiams pritaikyta svetainės versija. Ir joje galėsite sužinoti, kad Vytautas Didysis buvo gavęs dovanų gyvą liūtą. Ir tai tikrai tiesa. Visos įdomybės patvirtintos istoriniais šaltiniais.